Utenos Juventus ekipa Utenoje. Balašovas! Na, jeigu kas buvo užmigęs stebėdama šią transliaciją, dabar turėtų prasikrapštyti akis. Rusas Kavaliauskas irgi turėtų pabūsti. Komforto jubilėje atakuoja ir iš 8 metrų, pamenu, nes į kitą teko matyti. O Gafonovas dėjimas viena ranka per varžovą. Na, štai, galite tik pasigrožėti per Broko Motumą. Ir čia, manau, Šarūnas įsikė.